dažniau girdime terminą socialinis verslas. Jis pamažu skinasi kelią visuomenėje ir tampa madingu progresyviai mąstančių žmonių tarpe. Tačiau gatvėje paklausus, ką šis terminas reiškia, akivaizdu, kad žmonių supratimas skiriasi nuo tikrovės. Na, tikriausiai ne, nes vis tiek vykdoma daugiau gal socialiniai remtinos programos ir daugiau savanoriška veikla, tai turėtų būti. Tas verslas tik įvardinamas kaip verslas, bet tai galbūt yra kažkokia pagalba, parama žmonėm, nu tai, tai ne tuomet. Na, iš dalies manau, kad ne. Manyčiau, kad ne, nes čia kiekvienas gali. Taip, mano gatvėje sutikti žmonės. O kaip yra iš tikrųjų? Žinoma, kad taip. Kai kalbam apie socialinį verslininką, jį lyginam su tradiciniu verslininku, tai mano manimu socialinis verslininkas kai kurias savybės turi turėti dar labiau išreikštas. Jisai susiduria su žymiai daugiau iššūkių, nes nebūtinai visuomenė jį laiko verslininku, dažnai visuomenė tai priima kaip paramos prašytoja, ar ne? Jam reikia žymiai labiau išlavintos empatijos, nes jis turi atpažinti labai jautriai tam tikras problemas, apibendrinant taip, socialinis verslininkas yra tikras verslininkas. Su jumis buvo socialinio verslo mitų griovėjai. Laukite kitų serijų.